aukšta klasė. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje aukšta klasė, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien aš vienas aukštoje klasėje, kolega kažkur išvykęs dėsto paskaitas. O mes štai ką, apie ką kalbėsime. Jie garsus, jie įtakingi, jie turtingi, gyvena prabangiuose būstuose ir važinėja prašmatniais automobiliais. Jų veidai mirga žurnalų viršeliuose ir televizijos ekranuose, jų žmonos jaunos ir gražios. Jų bijo politikai ir paprasti mirtingieji. Per kelias dienas jie gali paversti jūs televizijos žvaigždę, o gali išjuokti prieš visą šalį. Kalbama, kad dėl karjeros gražios moteris pasiryžusiais su jais bet kokiam nuotykiui. Kas jie? Jie televizijos prodiuseriai. Taigi šiandien pas mus vienas garsiausių šalies televizijos prodiuserių, Rolandas Skaisgirys. Sveikas, Rolandai. Labą dieną. Tai aš viską teisingai pasakiau, taip ir yra? Taip. Netgi per mažai. Per mažai? Ko trūksta? Kas dar nepasakyta apie prodiuserį? Jie nemirtingi. Nemirtingi. Tikrai, tai prasme. Iš tikrųjų, kodėl tiek mažai prodiuserių mūsų šalyje? Na, tarsime, galima ant pirštų suskaičiuoti tuos garsiausius, aš nežinau, kokie ten yra, sakykime, bet iš tų garsiausių pats, ten, sakykime, nežinau, Krivickas, Bartkus, Milušauskas, Šeškus, viskas, ko dar aš ten nepaminėjau? Na, dar keletų nepaminėjau, bet čia yra tokia jau taip susiklosti, matyt, kaip bendrai rinkoje susiklosto monopolizacija kažkokia, tai vienoje ar kitoje sferoje, taip po truputį ir televizijoje taip atsitiko. Bet tai čia yra pakliūti į prodiuserių klaną, jau taip, kaip prekybos centrai kokie, jau ant tiek rinka yra suspaudusi pečius, kad jau nebeįlysi, ar ne? Na, nežinau, iš tikrųjų, dabartiniai situacija, tai iš tikrųjų, naujam prodiuseriui yra ganėtinai sunku, ką būti rinkoje, todėl, kad tai reikia turėti apyvartinių lėšų. Tu turi turėti ne tik savo idėjų, ne tik savo aplinką, tai yra žmonės, su kuriais tu dirbi, režisieriai, operatoriai. Bet ir tų paprasčiausių dalykų, taip, pinigai, ir įsivaizduokite, iš tikrųjų investuoji, labai daug investuoji, investuoji milijonas, iš tikrųjų, tam, kad po to kažkada tai kažkas tai atsipirktų, o būna taip, kad ir neatsipirktų. Prodiuserinės kompanijos dirba, jos turtingos yra tos prodiuserinės kompanijos, apyvartos pakankamai didelės, ar ne? Sunku pasakyti, iš tikrųjų, kaip pas kitus, bet manau, kad tos 5-6, kurios yra pagrindinės, tai jos, nu, turi nemažas apyvartas. Bet, žiūrėkit, idėjųgi tai sugalvoti žmonės, už čia kaip laidą padaryčiau dabar, arba ten vieną ar kitą, bet, nu, nepadaro kažkodėl tai. Žinot, aš kažkada, tai čia prieš porą metų skaičiavau, dabar aš ta prasme rašausiu, bet aš tikrai esu padaręs per 17 metų jau apie 250 projektų. Iš jų ten apie 80 serialo, kitos visos laidos, renginiai ir panašiai. Tai, nu, nežinau, 5% yra projektų, kurie buvo atnešti kažkieno, tai iš tikrųjų, iš kurios aš nupirkau, arba mes ėjom į bendrą darbą, tai yra koprodiusavimą. Visa kita aš pats susigalvojau ir po to vyščiau su savo aplinka, tai yra su savo kolegomis, kurie geriausiai išmano savo darbą, ar režisūrą, pavyzdžiui, ar operatyvinį darbą. Bet vis tiek reikia dar produktą, neužtenka sukurti, reikia parduoti televizijoms. Čia reikia prodiuseriai kažkokio ypatingo meno pasikalbėti su vadovais televizijoje? Aš galvoju, kad pradžioje, tai kiekvienas bando, kaip išeina, tai, sakym, prieš 97 metais, tai irgi ėjau per visus, aš dar žaidžiau profesionaliai krepšinį ir per pietų pertraukas bėgdavo pas televizijos vadovus ir bandydavau siūlyti vieną ar kitą projektą. Bet aš atsakyti galėčiau labai parastai. Gal 98-99 metais Raimondas Banionis, iš tikrųjų, su kuriuo po šiai dienai dirbu, yra man pasakęs: Rolandai, tu vieną kartą paimk, susikoncentruok ir padaryk gerą produktą. Gerą produktą aš turiu menį, galbūt tu įvertinsi jį blogai, bet žmonės įvertins gerais reitingais ir žiūrėjimu, televizija tai iš to uždirbs. Ir sako, ir pamatysi, tas vardas žais ir loš ant tavęs. Ir taip ir iš tikrųjų aš padariau. Kuris tavo projektas tau, sakykime, sukūrė vardą, kaip tu galvoji? Aš manau, niekas tą meilį man sukūrė. Serialas? Jo, serialas, aš manau, kad taip. Kaip mintis kurti serialus, jinai atsirado dėl ko? Ai, aš nežinau, aš... Čia jau yra mano hobis, iš tikrųjų, aš visą gyvenimą mėgau serialus. Kokius tu žiūrėjai serialus? Aš
Ta prasme, žinai, galbūt pirmieji tai buvo iš tikrųjų jau vaikystės kapitonas Tenkišas arba, arba šitas Lenkų. Izaura gal kokia, ne? Jo, ir mačiau ir Izaura, iš tikrųjų, ir Benamų. Buvo ypatingai geras australų, Benamų negerai, iš tikrųjų. Tai visą laiką buvo įdomu, visą laiką aš bandžiau pats rašinėti kažką, tai pats galvoti, iš tikrųjų. Ir kada tik tai jau atsirado tam tikri žmonės prie manęs, kurie man padėjo ir aš jiems padėjo, tada prasidėjo tam tikri jau serialai. Iš pradžių prastesni, po to mes gerėjom ir su kiekvienais metais gerėjom. Čia mums parašė klausytojas Boleslovas. Jisai rašo, vakar naktį mane sustabdė inspektorius Pakalnis. Buvau šiek tiek išgėręs, norėjau duoti kyšį 50 eurų, bet Pakalnis sakė, kad per mažai ir pareikalavo 1000 eurų. Tiek aš neturiu, nes važinėjo antros klasės golfų. Pakalnis išrašė baudą ir dar netekau teisių 3 metam. Ponė Skaisgirė, ar negalėtumėt savo serialuose sukurti inspektoriaus Pakalnio personažo ir kad jis atrodytų kaip ožys? Iš karto atsakysiu, iš tikrųjų, aš turiu dvi visuomenės grupės, kurias be galo gerbiu ir niekada, manau, kad koks bebūčiau aš karštakošis ir iššokėlis, niekada nevarysiu ant kelių policijos ir ant medikų. Todėl, kad visą laiką jų prisireiks. Bet kuriam. Ar tai būsi, ar tai būsi, nežinau, ar prodiuseris būsi, ar politikas, ar žinių vedėjas, ar dar kažką. Tai tikrai žmonės, patikėkit, su šiais žmonėmis jūs visą laiką susidursite. Bet jūs personažus gal kursite, bet jų nerodysite blogoje šviesoje, kaip aš suprantu. Na, matote, savo ironija, man atrodo, jeigu žmogus tai yra neįžeidžiamai, tai savi ironija kiekvienas bando suprasti ir nori tą turėti, reiškiasi, tai aš manau ir šie, reiškiasi, ar tai kelių policininkai, ar daktarai, jie gali turėti savi ironiją ir truputį, jeigu linksmai tai pasižiūri, tai manau, kad nesupyksta, bet nereikia tai daryti įžeidžiamai. Bet jeigu jūs, pavyzdžiui, ant ko nors supykstate, ko nors nekenčiat, pavyzdžiui. Aš esu katalikas. Ir aš atkišu kitą žandą ir tikrai mano pyktis yra vienareišmiškai yra 5 sekundės. Aš niekam nekeršiu ir man visiškai tai nebeįdomu. Kūryboje neatsispindi tai, kad manau, pasakote kad scenaristams čia parašykite truputėlį. Nebūnat vytokos? Kam to reikia? Ne. Aš sakau, aš esu katalikas, aš tikrai, ir aš atkišu kitą žandą. Vis dėlto mašina, sakykime, prodiuserių didelė firmos prodiusavimo ir kūrimo serialo, mesgi žinome, kiek žmonių kūrė, sakykime, užsienį serialus, kiek rašo scenarijų, kiek dirba prie dialogų ir kitų dalykų. Tokių pajėgų Lietuvoje akivaizdu, net ir jeigu apyvartos nemažas įmonės, tai suburti net ne dėl pinigų, turbūt, o dėl talentingų žmonių gebančių parašyti, kaip ir. Na, jeigu rimtai, tai Lietuvos literatūra yra skurdi ir dėl to mes neturime iš tikrųjų tokios geros pamokančios linijos, kurie eitų ir perduotų vienas iš kito kitam, reiškiasi, savo gerus įgūdžius, ypatingai scenaristai. Tai, sakau, yra keletas romanų, reiškiasi, kuriuos visi skaitom, perskaitę, žinom ir daugiau nelabai čia ko galim girtis. Tai ir su scenaristais nėra paprasta, iš tikrųjų. Taip, aš dirbu su 10-12 scenaristų jau daug metų, iš tikrųjų. Aš žinau, kuris gali vienas tą geriau padaryti, kitas tą geriau padaryti. Aš pats rašau, iš tikrųjų. Ir jums nėra kas veikti, rašote pats scenarijus. Žiūrė, įdomu, kai kada. Atsisėdot. Tai nėra tai, kad aš kiekvieną naktį prisėdęs prie rašomo į stalo, bet tai be abejo, aš parašinėjau, iš tikrųjų, ypatingai žiūrė gerai, kada tu tik tai kalbėjau, kažkas užrašinėjo, tai iš vis nereikia nieko veikti. Turite adjutantą, kuris vaikšto paskui jūs, ar ne? Panašiai. Gerai būtų. Jūs kalbate, o kažkas scenografuoja. Tai vadinasi brainstormingas iš principo, kai tu sėdi 5, 4, 2, 3 žmonės prie stalo ir yra vienas, kuris atsakingas už tai, ką surašyti, ką kalbi ir gaudyti visas mintis idėjas. Tai tas yra, be to iš tikrųjų laidose, serialuose, kinofilme, scenarijus, nu nežinau, iš tikrųjų tai yra, galbūt yra vat vienas yra Edvinas Kalėda, tai yra, kuris vienas gali rašyti,
Ir kažkaip jam tai ir gaunasi. Na, bet daugelis tai iš tikrųjų tai ten negali. Rezultatas yra vis dėlto, aišku, turbūt lengviausiai pasverti, tai yra reitingas, ar ne? Nu, vis tiek, kaip bežiūrėsi produktą arba perka, arba ne. Ir... Čia kaip sporte, kaip krepšinė. Iš tikrųjų, aš kiekvieną, dar žaisdamas krepšinį, eidamas į varžybas, visą laiką norėjau laimėti. Tai čia tas pats, aš kiekvieną rytą atsikeliu ir galvoju, aš laimėjau prieš... tarkim, mano laida arba serialas prieš priešininką ar ne. Ir tai ten gali būti įvairių aplinkybių, gali ten tą dieną serialas eiti, kai koks nors įvykis arba įvykių virtinė pasipilo. Tai sportai irgi gali būti aplinkybių. Gali būti, vakar šiandien skaitau ryte, Jonas Valančiūnas nebaigė treniruotis, nes kažkas pasijuto blogai, iš tikrųjų. Visur taip pat yra, iš tikrųjų. Yra nenumatytų dalykų, kur kažkas tai gali tą dieną aplenkti. Bet tendencija stipresnio, tendencija geresnio. Pagavimo iš tikrųjų žiūrovo tas, kuris labiau mėgsta, yra, vis tiek jinai jau matosi, iš tikrųjų, pagal tuos reitingus. Bet tai vis tiek, aišku, reitingas yra labai svarbus, jūs kai mastote apie reitingą, apie tą rezultatą, krepšinio tikrai komandą. Tikrai nemastau apie tave tada, iš tikrųjų. Supratau. Gerai, bet kas yra svarbiausia mastant apie reitingą? Tai auditorija, iš principo tai yra auditorija, tai yra suvokimas, kas, ko jiems reikia? Jo, ko jiems reikia. Ir kas iš tikrųjų yra nu, nešikas vadinamasis, ar ne? Mm. Tai yra, nu, tikrai aš esu daręs aibę laidų kultūrinių ir visokiausių kitų, kur čia visą laiką visi loja, kodėl čia tie produseriai daro vienaip ar kitaip, žodžiu, tik tai pataikauja masėm ir panašiai. Nes jūs vis tiek nežiūrit iš tikrųjų tą mažoją dalis tos laidos, nes jums tai yra neįdomu, jūs per daug esat ale išsprūsę. Ir nu, nežinau, ir tada man žiūrė daug įdomiau, man iš principo yra daug įdomiau su tais žmonėmis netgi bendrauti ir su jais ramiai kalbėtis, važiuoti į susitikimus ir be abejo ir kažkiek tai gauti, visą laiką iš jų gauni kažkokią atgalinį ryšį, kur tu gali kurti toliau, aš principu. Čia Užkalnis nesenai rašė apie serialus lietuviškus, tokia kaip ir recenzija. Jūs paprašėt gal jo parašyti? Nu, tylė tai viskas. Iš tikrųjų, ne. Užkalnis rašo tai, ką nori, iš tikrųjų. Visi daro, visi ne, tai aš vardu, bet jis gal paprašėt įvertinti. Tai ten nebuvo labai daug gerų žodžių, nes, na, jį galima, aišku, vertinti kaip ekspertą, kaip ne ekspertą. Čia jau kitas klausimas kaip žiūrovą, nors tiesa, kad jis matyti dirba prie serialų, kurie, kiek suprantu, prie Sopranų, reiškia verčia tuos tekstus, tai jisai gali pamatyti, kaip atrodo užsieniečiškas serialas iš arti. Buvo kokių nors nuoskaudų, kalbant, sakykime, skaitant Užkalnį, ir neskaitėt jo visai? Skaičiau, ne, skaičiau. Aš neturiu jokių nuoskaudų ant nieko. Mm. Iš tikrųjų, tikrai aš turiu savo visiškai savo erdvę, savo vidinę, ir man visiškai, man tikrai nesvarbu, iš tikrųjų. Bet aš tik galiu atsakyti, kad aš tikrai aš buvau Užkalnio produceris, keletą metų. Jisai dirbo su manim keletą metų. Tai principe mes turim visi savo pliusų ir minusų. Iš tikrųjų. Tai va. Jis jaučia, kad gali vėl ateiti pasistirbti. Šitai situacijai ne. Aš manau, kad jisai viską teisingai surašė. Jo tai yra nuomonė. Ir man netgi patiko. Bet vis tiek, prodiuserio siekiamybė kokia nors vis tiek plėstis, investuoti į kokybę, turbūt nu, ne vieni tik tai kiekį, nors kiek aš čia žinau, mes čia prieš laidą kalbėjom, kad čia begalės projektų daro šiemet, turbūt jie visus apžioti ir turbūt ir kokybiškai padaryti nėra labai paprasta. Kas jums svarbiausia, tai ateity investuot? Nes iš tikrųjų buvo pavieniai prodiuseriai kažkada, tai paskui vat, susikūrė kompanijos, matyt, susijungė, atsirado protų, pinigai pradėjo tekėti, jau pažintis, ryšiai atsiranda. Ir tada, nu, kaip sakoma, norisi kokybiškesnį produktą daryti, viskai kokybiškesnį neužtenka tai padaryti kaip kažkada prieš 10 metų. Tai ką jūs dabar nusiteikęs investuoti, kas jums atrodo svarbu? Aš manau, kad mes visi tobulėjom iš tikrųjų. Ir daugiau mažiau, bet tobulėjom, kiek tai išeina. O investuotai, tai yra daug ir aš tikrųjų, minčių žiauriai daug. Ir aš dabar darau du kino filmus, vienas jau toj pasirodys ekranuose, kitas po naujų metų. Tai jau vaidybinis yra filmas? Tai vaidybiniai filmai. Tai čia yra... naujas rytis jūsų? Ne, jau teko man padaryti.
geresnį, blogesnį, moteris meluoja geriau kino filmą, reiškiasi. Ai, tai bet čia jo, pagal serialą, ar ne? Jo, pagal serialą dabar, reiškiasi, yra du atskiri filmai. Tai yra pagal Žemaitės apysaką Kunigo naudą velniai gaudo šie laikai. Nu ir dar apie antrą patylėsiu iš tikrųjų, bet tuoj pat žmonės irgi sužinos, kas norės, tai irgi bus tam tikras vertinimas istorijos arba praėjusių dienų šiandien dienomis. Tai va, tai kino filmai, tai yra kažkokie, tai yra koncepciniai renginiai, kurie jau jungia galbūt daugiau valstybių. Galbūt tai kažkokie vėlgi nauji apdovanojimai, ne tik tai sidabrinės gerbės arba mama, arba iškisi dar kažkokie. Nu, tai yra, minčių yra daug ir jos yra, jos jeigu neturėsi lėšų, tu jų negyvendysi. Aš pradžioje rašiau kad tekstą, kad prodiuseriai jie turtingi, iš tikrųjų, na, čia įsivaizduoja, kai kurie prodiuseriai perka lėktuvus, ten malūnsparnius, visą kitą, labai daug pinigų lieka po projektų jums. Ai, kaip kada, iš tikrųjų, kai kada uždirbi, kai kada būna tai, kad uždirba visi apšvietėjai, operatoriai, scenografai, o prodiuseris yra iš tikrųjų minuse. Būna, tikrai būna visai, bet skūstis iš tikrųjų negali, nes tu nesiplėstum to, jeigu tu neuždirbim. Nebijote, kad ateina laikas, sakykime, šiek tiek televizijos jau nueina į užmarštį, vis tiek televizijos turbūt pagrindiniai produktų pirkėjai. Jo, bet mes atskirkim dalykus, televizija ir prodiuserių darbas. Aš yra, suprantu, bet jo, parduot nes, produktą reikės tai, kažkur, ne? O jūs ką galvojate, internetas išgyvens be turinio. Kaip tas jūsų serialas atrodytų internete kokiam nors vaidmeniui? Aš jums galiu pasakyti, kad pavyzdžiui, Bruto ir Neto, arba Moteris meluoja geriau, yra internete žiūrėjimas yra pirmoji vietoj. Ne laidos kažkokios, ne kažkokie tai. Tai yra duomenys interneto. Manote, kad turinio reikalavimas? Aš manau, kad turinio reikalavimas jis yra ir bus. Gal jisai šiek tiek visą laiką kinta pagal žmogų, kuris auga, ateina su savo nauja karta, reiškiasi. Bet tam ir yra, iš tikrųjų, yra kompanija, kuri yra ne tik tai aš vienas ten senas su šlepiku, arba dar kas nors, arba Raimondas Banionis. Yra tokių jaunų žmonių, kurie jau atėjo su ta karta, jie kuria kitaip, jie eina, jie galvoja jau kitaip, iš tikrųjų. Keičiasi, jeigu jūs įsivaizduojat, kad, pavyzdžiui, anksčiau ir vėliau vis tiek ir greičiausiai taip ir bus persikels turinys video į, sakykime, internetą ir kitaip formos kitos bus ieškomos internetu. Nėra žmonių ilgais norinčių sėdėti atsivertus kompiuterį, kaip dabar prie teliko sėdi žmonės ir ten kažką valgo, kokį kepsnį su krauju ten pasidarė ir atsisėda specialiai pažiūrėti serialą, kokią vieną kitą seriją. Greit žmonės atsivertė, pažiūrėjo ir viskas ir nėra kada. Tai Aš manau, kad ne taip yra. Niekas nesėdi ir nežiūri tos televizijos valandą laiko ir panašiai. Tai yra gyvenimo būdas, ausiai ir panašiai. Jis įjungtas, jis eina kažką užmetį, kažkokią muzikytę. Tas pats kaip su internetu. Principė, mes televizijoje žiūrim tik tai sporto tiesioginės transliacijas, neatsitraukdami. Ir tai ne visi, iš tikrųjų, ar ne? Tai čia nelabai kuo reikėsis. Nu, čia kartos klausimas dar yra. Jo. Vyresni žmonės atsisėda pažiūrėti televizorių. Mūsų galbūt kartą taip jau kaip foną naudoja. Ir dar jaunesnė nenaudoja iš viso to televizorius. Nėra vartotojai televizorių. Bet jie vis tiek turinį internetu, tai žiūri naudoja. Jie šerina, jie ten iš viso yra iš tikrųjų. Tai jie yra labiau sugedę negu mes. Šerina, dėl to daugiau trijų minučių, ilgiau trijų minučių nepratėm. Jo, bet jos už tas tris minutės irgi galėsi nupirkt, kaip norėsi, iš tikrųjų. Tai jūsų serijos galės būti trijų minučių. Todėlgi ne, iš tikrųjų. Yra jau keletas pasaulinio lygio serialo, kurie yra nuo 3 iki 6 minučių. Vienas netgi serialas yra parduotas 108, man atrodo, valstybėm. Ir sėkmingai sukasi, super geras, iš tikrųjų. Kodėlgi ne, tai viskas, be abejo, kad prisitaikė prie to. Įdomu. Gerai, padarom trumpą pertrauką. Rolandas Skaisgirys, televizijos, kino, ko tik nori renginių, prodiuseris šiandien mūsų laidoje. Mes trumpą pertrauką, naujausios žinios, po pertraukos kalbėsime toliau. Aukšta klasė. Tęsime aukštą klasę, Rolandas Skaisgirys, televizijos laidų, serialų, kino filmų, renginių, prodiuseris mūsų laidoje. Rolandai, ant
į lentyną, paprastai tariant, laidos eina, mes įsivaizduojam, kad ką prodiuseris sugalvojo, ten padarė ir tuoj pat iškart televizija perka. Ar visą laiką taip būna? Ne, ne, jokių būdų. Projektas būna įsilaiko ir, tarkim, geriausias pavyzdys yra, tai Moterys meluoja geriausias serialas, tai jis buvo scenarijus parašytas 2003 metais, man atrodo. O eterį tik tai pasirodė 2007 metais. Tai jūs ką, jį nufilmavot ir padėjot į lentyną, ar tik tai filmuot pradėjot? Ne, ne, buvo parašytas scenarijus, po to nufilmuota pirma serija pilotinė. Televizijom ar nepatiko, ar dar kažkas, čia jau nebeivertinsi, iš tikrųjų, ir praktiškai tą serialą matė kokios trys televizijos vadovai, kol kažkada... Sėdėjo vadovai žiūrėjo serialą, atsisėdė? Be abejo, aišku, be abejo, pažiūrėjo seriją ir pasakė, perkam arba neperkam. Tai va, ir jisai atsidūrė vat, po 3 metų eteryje, po šiai dienai yra numeris vienas visoj televizijos rinkoje, iš tikrųjų, ką be paimt, ar pokalbių laidas, ar info show, ar panašiai. Tai dabar va, turiu tokį patį pavyzdį, yra 2005 metais baigiau žaisti krepšinį ir parašiau projektą realybės krepšinio komanda. Praėjo 10 metų ir tik tai dabar jis pradėjo startuoti. Irgi gulėjo 10 metų ant... Norėjau paklausti apie krepšinį serialo daryt, pavyzdžiui, ne tiek apie krepšinį, bet apie krepšininkus. Ten, reiškia, peripetijas, kaip ten krepšininkus įsimylė mūsų visos, reiškia, dainininkės ir yra iš tikrųjų scena, ar tai yra būdas susirasti. Ne, ne, čia viskas paprasčiau, iš tikrųjų, čia yra... Yra komanda, kuri dalyvaus pirmenybėse, kuri tikrai kovos dėl pirmos vietos, stengsis, o šalia jo yra laidos, visokio interaktyvumas, kur žiūrovai gali patys vadovauti tai komandai. Tai yra, jie gali išrinkti dabar pavadinimą, kurį va rytoj jau jį paskelbsim, rytoj bus paskutinė diena rinkimų. Jie gali išskirti starto penketą, jie gali nupirkti legionierių nubalsuodami. Tai yra, jie patys gali įsijausti ir būti tuo vienu treneriu iš tų 3 milijonų, kur visą laiką visi treneriai, o kaltas yra kas? Jonas Kazlauskas. Gerai, dar vienas klausytojos čia klausimas. Nomeda klausė, gerbiamas Rolandai, prieš keletą metų, kai jūs dar nebuvote vedęs, mes buvome susitikę arbatos kavinėje prie Rotušės. Aš labai norėjau gauti vaidmenį jūsų seriale. Po mūsų bendravimo jūs žadėjote paskambinti, bet nepaskambinot. Kodėl? Ar aš negraži per kvaila ar neseksuali? Ne, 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 ne. Moterys visos yra gražios. Gal aš buvau netoj kondicijai, iš tikrųjų. Tai dėl to gal ir nepamenu. O čia istorija nutyli, kaip jūs bendravote, nes čia prašyta po mūsų bendravimo, tai aš neatsimenu. Na, aš irgi nelabai galiu atsiminti, jis tiek jau tiek metų, galų galėm, aš jau senas žmogus, iš tikrųjų nelabai ir atsiminsiu viską. Bet taip galėjo būti. Be abejo, kad galėjo, aš kad galėjo. Pabendravote ir paskui nedavėt vaidmens. Būna, kad prašo. Daug prašo. Jo, daug prašo. O kaip prašo? Ai, visai būna ir rašo laiškus ir mieste sustabdo. Tai, susikitikimuose kažkokiose tai prieina, pasisiūlo. Iš tikrųjų būna. Ir tarp kitko, nėra taip, ir yra nemažai iš tikrųjų, kurie žmonės yra dalyvavę vienam ar kitom seriale ir yra ir kam pasisekė iš tikrųjų, kurie išliko keletą metų ir gavo vis didesnės amploa. Tai aš nežinau, nemačiau, aišku, ir neatsimenu, nebandėt, pavyzdžiui, kokį nors, reiškia, aktorius iš gatvės galėtų būti, pavyzdžiui. Aš jums pasakysiu, iš tikrųjų taip, aktorius iš gatvės tikrai buvo nemažai ir aš dabar neminėsiu pavardžių, kurie po šiai dienai vaidina ir labai žiūrimuose serialuose, bet tarkim, netgi buvo... Nu, pavyzdys yra vienas mūsų Miss Lietuva Jurgita Jurkutė, kada buvo Miss Lietuva dalyvavę, negalvojo dalyvauti, reiškiasi, ir ją iš tribūnos atvedė draugę ir ją ten priprašė, iš tikrųjų, kad jinai sudalyvautų ir laimėjo. Tada jinai ten jau buvo susigalvojusi pasirinkti savo kelią, nežinau, geodeziją, ten inžinieriją, aš nepamenu, bet tada mes ją pakvietėm su šlepiku į Moteris meluoja geriau, darė pirmosius bandymus, tai jinai tą dieną verkė gal kokią 10 kartų,
Taip, nu, taip iš tikrųjų režisierė Selamdė, iš principo, kad jinai ir kas atrodytų natūrali. Jo, ir kas atsitiko, iš tikrųjų, žiūrėkit, jinai įstojo į aktorinį, baigė aktorinį. Čia tokia holivudinė sėkmės istorija. Ir tokių dirbau aš taksistu. Ir tokių aš turiu tikrai, tikrai nemažai, iš tikrųjų, žinomų dabar žmonių, aktorių, netgi laidų vedėjų, kurie tai Akademija muzikos teatro ir muzikos akademija dirba tuščiai, kaip aš suprantu, jūsų serialams negamina. Oi, gamina. Jau taip nesureikšminkit, iš tikrųjų. Aš tik tai daviau vieną kitą pavyzdį, kaip gyvenime atsitinka, kur net nesitikėjau. Ir čia būtent yra prodiuserio darbas. Atrasti žmogų, daryti iš jo žvaigždę, galų galia iš to uždirbti, jeigu tu investuoji, tai yra visiškai natūralu. O gerai, jūs vis tiek turite daug draugų. Nu, kaip gali neturėti prodiuseris daug draugų? Jūs laiką atskirėte, kurie tikrai draugai, kurie šiaip ten trinasi. Argi tai svarbu iš čia? Svarbu daug. O tie draugai, jie prašo jūsų, pavyzdžiui, kokios nors vietos žvaigždžių pasaulyje, sakykime, ten laidos vedėjo, reiškia, ar Landis Kurplai. Nesureikšminkit, iš tikrųjų, nelabai jau čia nori būti tam žvaigždžių pasaulyje. Yra tam tikras ratas žmonių, kurie matosi ir kurie tuom gyvena ir netgi man ten patinka gyventi. Aš nežinau, iš tikrųjų, tai yra gal aš savimyla esu, iš tikrųjų. Gal man tai yra įdomu, iš tikrųjų aš noriu būti tam rate ir nematau to nieko blogo kai kiek daug žmonių ten nenori būti ir su manim bendrauja ir negi pasišaipo iš to, bet jeigu tu turi savo ironiją, tu pasišaipai iš jų nykaus arba pilko gyvenimo, tarkim, o gal visiškai nepilko. Ta prasme, iš tikrųjų, žinot, aš manau, kad taip yra bendruomenės, yra tam tikros bendruomenės, ar tai yra medikų, ar tai šita bendruomenė, reiškia, šou biznio, ir nieko tame nematau, kas joje vyksta blogo. Žmona, turi įtakos priminėjant kokį nors sprendimą, pavyzdžiui? Nu, dabar tai jinai viską jau turi. Ne tik galima sakyti, šita aktorė man nepatinka. Ne, jinai nepatinka man. Reaguojat į tokį? Ne, mes su jie iš tikrųjų mes žiauriai daug ginčiamės ir visko ten yra pas mus. Apie ką jūs galite ginčytis? Apie tą, kad jinai turi savo nuomonę, jinai daro savaip ir man dar atrodo, kad lyg tai gal nedaugos iš vienos pusės, bet iš kitos pusės ašgi matau visą tendenciją jaunimo, kurie ateina su naujom idėjom, mes kalbėjom apie tai, iš tikrųjų, kur aš dar žinučių nerašau telefonu, aš visą laiką tik tai skambinu. Ir greičiau išsprendžiate klausimus. Jo, bet dėl to, kad jau aš gal dėl to, kad senas ir jau esu patyręs šiek tiek, kaip juos spręsti. O jau jie bendrauja visiškai kitaip ir dėl to jinai turi savo tą sferą ir man tai patinka. Ir plus dar jauna, graži, super iš tikrųjų. Gerai, palinkėsime, kad iš tikrųjų tie jūsų ginčiai nepereiktų į ką nors tokio, į karus kokius nors baisius, o kad tai tik tai būtų produktų į naudos. Matai, vyro ir moters tai yra amžini karai. Kaip tu be paimsi ir tas, kas sako, kad yra kitaip ir kaip jie puikiai sutari, kaip jie pas jūs viskas nuostabu. Na, tai aš dažniausiai to netikiu, bet daug dieve, kad taip viskas būtų. Rolandas Skaisgirys, televizijos renginių laidų kino prodiuseris mūsų laidoje. Ačiū, Rolandai, kad atvykai pas mus ir sėkmės tau darbuose. Ačiū jums. Čia žinių radijas. Likite su mumis.